O kuo taip tave patį sužavėjo būtent ieties metimas, kad iki šių dienų tuo sportu užsiminėjai ir užsiminėjai taip rimtai, kad netgi nežiūrint tai, kad ir kažkokia mini trauma turi vis tiek jį mėtyti? Na, mano rungtis, nežinau, čia net nuo mažens, galim sakyti, beisbolą žaidžiau, po to perėjau į tą pačią ietį, visur buvo tas metimas, toks metimo judesys, tas man labai patiko, labai tiko, nežinau, gerai sekės, tai prie to ir likau, dar toj pačioj ietį metu. Ir dar išmetęs galiu pasigražėti savo, galim vadinti, meno kūriniu, tai o tas labai man patinka. Pats esi vis tiek dar jaunas. O mokytis ar reikia? Tai iš kur reikia. Tai dabar pats mokinos Kaune LSU treniravimo sistemas. Iš pradžių studijavau Vilniaus universitete informacijos technologijas, bet supratau, kad gal noriu labiau kažko, kas būtų arčiau sporto, tai perėjau į treniravimo sistemos Kaune. Tai žodžiu, mokslas ir sportas yra suderinami dalykai? Jo, yra suderinami net ir profesionaliam sportininkui, nes aš pats pasirinkęs dabar esu ištestinės studijas, kur ten reikia kas kažkiek laiko atvažiuoti, pasimokyti, tada mokais namuose ir atvažiuoju atskaityti, tai tikrai viskas suderinama. Kaip vyksta tavo paties pasiruošimas? Kaip, pavyzdžiui, pats ruošiesi artimiausiam varžyvom? Ar daug praleidi laiko sporto salėje ir mėtydamas ietį, ar vis dėlto turi suderinti ir gerą mitybą, ir poilsį, ir tas pačias treniruotės? Na, dabar artimiausias varžybos negreitai, tai tik tai gegužės mėnesį, tai dabar iš tikrųjų ilsimės, gydomės, šių metų tokias traumas, mikrotraumas, atsigaunam po to ilgo sezono, kad nebūtų, neatsibostų kitas sezonas per greitai, tai o šiaip tai ruošiamės visaip, štanginį ir lauke, ir daug mėtom, daug filmuojamės, daug techniką tvarkom. Labai daug yra smulkmenų ieties metime, nes turi techniką atidirbti kuo tiksliau. Kuo jinai tikslesnė, to iškart rezultatas didesnis, geresnis. Tai yra sakoma, kad sportas labai smarkiai grūdina. Ką tau pačiam yra davęs sportas? Ar tave užgrūdino tau charakterį, ar tau užgrūdino kažkas kitas savybės? Ne, užgrūdino labai tą kovingumą, tokį norą nepralaimėti, norą laimėti, norą labiau stengtis, nei kiek gali atrodo, tai atrodo, kad gali dar geriau visą laiką. Tai va tikrai tau užgrūdino ir nežinau, gal to pačio režimo laikytis tokio, nežinau, disciplinos gal, tai va tikrai sportas kažką atnešė tokio naudingo mano gyvenime. Ar jaunam sportininkui reikalinga motyvacija, pavyzdžiui, palaikymas tėvų, palaikymas trenerio, palaikymas tos pačios federacijos? Jo, aišku, kiekvienas turi palaikyti kiekvieną praktiškai, nors ir nesiseka, nepasisekė, vis tiek reikia palaikyti, nes gal tasai žmogus susims, tas vaikas, pavyzdžiui, jam nepasisekė, jį palaiko, kad to vis tiek gali stengtis ten, gal jis susims, jisai dar labiau pradės stengtis ir gal iš jo, nežinau, išauks naujas olimpinis čempionas. Nors tavo karjera dar nėra labai ilga, tačiau gal turi kažkokias pačias įsimintiniausias varžybas? Tai aišku, šių metų Palangos Lietuvos čempionatas, kai 89 metrus numečiau, tai tos varžybos yra man pačias įsimintiniausias, nes tikrai jaučiaus, kad galiu mes tą dieną, tikrai, kad pajaučiau žemę po kojom, galima sakyti, ir tikrai jaučiau tokį tvirtumą, kad galiu mes, tai va, tie rezultatai ir parodė, kad tikrai galiu. Tai va, ta diena man buvo pat įsimintiniausia dar ir po šiai dienai va, prisimenu, pažiūriu video, kaip ten kas buvo. Tai kas labiau grūdina sportininką? Pergalės ar pralaimėjimai? Manau, kad ir tas, nes jeigu vis laik pralaimėsi, tai nemanau, kad labai gerai, reikia kartu nuo karto kaip nors ir laimėti, bet tie pralaimėjimai irgi yra svarbus, nes jie gal labiausiai ir pamoko tą atletą, sportininką gerų pamokų.